Ačiū kitą pažįstamą, vat Antaną, prašau. Ačiū kadėlį, atsiprašau. Nenoriu žmonių gąsdinti, nebūtų per garsų. Pabandyk. Aš klausimų nepriimsiu. Taip bus trumpiau. Paskaitysiu porą tokių, kaip mano mama matydama, sakydavo, blevizgų. Blevizgų. Vieną iš labai senų laikų, vieną už vakar parašytą, vieną prieš porą metų skaitytą biškį ištiestą ir vieną vertimėlį. Keturis dalykus, gal 10 minučių, gal 15. Mes su žmona keičiame adresą, einam į kitą būtą. Ir keičiant adresą reikia viską peržiūrėti ir randi dalykų, kurių niekad nežinojai, kad turi. Ir aš atradau tokį eilėraštį parašytą universiteto dar tokioj anketoj. Niekur neskaityta, niekur nerašyta, nespausdinta. Ir man atrodo, be jokio pavadinimo, ir man atrodo, tai yra Verterio kančios. Tas laikas būtų maždaug prie 70 metų, kai aš buvau studentas. Ir skaitu bus taip. Kodėl išsirinkus mergaitę gražuolę negalima lūpų rausvumo bučiuoti? Vaidin nusibodo man riterio rolę ir myliu iš tolo kartuoti. Kodėl paslapčia ją darželį užtikus negalima jos kaip gėlytės nuskinti? Kodėl jai mergaitė tau šypsos išdykus visus tos dalykus raminti? Kodėl atsisėdus prie ežero kranto negalima džiaugtis gražumais gamtos? Kodėl reikia laukti, kad vadins tave žentu, ar viršlys ant giganto atjaus? Kodėl reikia lydėti mergaitę namolę, ar sninga, ar kliuksi vanduo? Jau man nusibodo gyventi kaip uknolioj ir bristi per molį namo. Man jau nusibodo, man jau nusibodo iš tuščio į keurą varvėti. Kodėl visi žmonės manim pirštais rodo ir padorė nenuodą mylėti? Jau man visos gracijos širdį paėdė, frustracijų man jau gana. Gana pamokino mane gyventi dėdė ir barė begėdė mama. Nueisiu, išgersiu, skandinsiu pagundą, tesmenga merginos kelmais. Už griekus girdėsiu gal sąžinės skundą, išgersiu dar rundą, praeis. Turbūt galit suprasti, kodėl šitas nebuvo atspausdintas niekur kitur. O šitas parašytas už vakar. Įkvietimas, kai dažnai juodi žmonės šito Amerikoje daro rap. Jie tik sako dalykus ir viskas kažkaip ten susiteina, bet apie ką tas būna neaišku. Tai yra čia mano politinis rap. O pradžia yra iš dainos, kurį lietuviai dainuodavo. Ir mes tokie dainuodavo. Bėga mergina per vieną, prasiplėšė koją vieną. Bėga mamai pasakyti, prasiplėšė koją kitą. Taip aš girdėjau, taip dainavau. Tai aš taip ir pradėjau tą repą. Bėga mergina per vieną, prasiplėšė koją vieną. Bėga mamai pasakyti, prasiplėšė koją kitą. Bėga bernas per dirbonus ir suskaudo vienas šonas, dar ir pilvas suskaudėjo, pasimaivė, nepraėjo.
atsitupęs pastinėje, nieko gero neišėjo. Bernas drūtas ir blendinas, kiti sako, oranžinis. Vieną koją šiek tiek skauda, bet išeina tas į naudą. Jei tu kreivas arba šneivas, negali būti kareivis. Nei eilinis, nei majoras, jei per kreivas ar per storas. Viskas sukasi į gerą ir nereikia eiti į karą. Gali eiti mokslo aukštą, bet jei proto pusė šaukšto, jei mokslas neįdomu, gali nusipirkti diplomą. Visai būna, visai reikia, jeigu sąžinė neveikia, visai buvo, visai būna, užsimauk aukso karūną, tada būsi visagalis, nesvarbu, kad ir nugalis. Visi siaučia, visi vagys, bet prasčiausia, kad milagis. Buvo, Vilniuj buvo, kaip nebuvo. O kur mergina pražuvo, mama šoko jai padėti, guldi lovon pailsėti. Sakė, nebėg per rugieną, nemėgok ant šlapios šieno. Į tų mamos patarimų pasiklausė ir nurimo. Bernas bandė daug dalykų, bet nei vienas nepavyko. O kai su tapsunis nemokėjo, už grotelių pasadėjo. O dabar ką anas daro? Visus keitė, visus barą, o kai smegenys neveikia, kaip ten buvo, taip ir reikia. Be karūnos ir butago šlepinėja Maralago. Dabar prieš porą metų skaičiau apie tokį sapną, tai aš paskaitysiu, bet jisai prasitėsi, kadangi kitokie negalai atėjo. Kur tik minkšta, ten guliu, bet užmigti negaliu. Skauda inksta, kojos tinsta, kaulai braška, dedu tašką ir nueisiu pas žinovą, kokią reikia kloti lovą. Užsivilkim šiltom pižamom, užsimauką ant galvos ir mėgosi kaip pas mamą ir sapnuosi visados. Guolis turi būti keistas, tada nugarai geriau. Išsitiesus, susirietus, bet kaip sakė, padariau. Tada pradedu sapnuoti, viskas bus dabar gerai. Ir sapnuose skris šarvuoti ir sparnuoti angelai. Vienas mažylis, kis didžiulis, viens su jėtim, kis lanku. Aš tik spogau atsipulęs, visas pulkas angelų. Vienas jų nutaikė strėlę. Kirto man širdin, tuo jau meilės skausmą žinu sukėlė ir iš karto pabudau. Kas čia vyko, kas čia bus, kur tas angelas gražus? Užmišau jau kaip ten buvo ir pabudęs ką darai, skraidė vyrai be lėktuvų, krito žemė angelai. Atsikėlęs, susivėlęs, pasirėmęs ant lazdos, nusviruoju pamažėlį į virtuvę gert kavos. Nuo tada neklausiu kito, kaip mėgoti į ryto, kur tik minkšta, ten guliu ir aš jį nebegaliu. Bet tas prasitėsi ir dabar kita problema atėjo. Negalėjau mėgoti. Dabar viena ponia sako, labas, daugiau metų nemačiau. Taip, sakau, labai malonu, bet ar poną, ar aldoną, ar dar kokią desmetacemoną, nežinau. Valgau priešpečius prie stalo, duonos, sūrio ir alaus. Skamba, telefonas be galo, gali būti kas svarbus. Telefonas kitoj gryčioj, skubina, tuojau. Bet suskubėjęs, kuo atėjęs, nežinau. Žmona siunčia, pirk kiaulienos, ko šiandieną virsiu. O kas bus, jeigu pamiršiu? Ir viską užrašiau, nei vištienos, nei jautienos, nei arklienos, nei avienos, kiaulienos. Krautuvėje nuvažiavau, akuliorius pamiršau, o be jų nepaskaičiau.
kad nemirtume iš bado, pirkau svarą šokoladą. Taip, draugai, tai tokios žinios, kai dešimtmetis devynios, dar sakyčiau jau daugiau, bet atleiskit, pamiršau. Dabar būtų toksai vertimas, kadangi mano žmona vokietaitė, todėl mes bandėm išversti į vokišką tekstą. O tokia maža toks eilėraštis, kurį labai mėgo Nyka Niliūnas, sakydavo, kaip ten buvo tenai. Vargšė, vargšė, aš mergytė, naktelę dar jau pamilėti per mažėlį, noriu ir bijau. Bandė pasakyti vokiškai. Vargšė, vargšė, aš mergytė, naktelę dar jau, bet aš turiu tokią silpnybę. Ach, tu lybė, ach, tu lybė. Apie šaunų bernužėlį vakar sapnavau, bet iš ryto pasikėlus. Jo. Mano draugė draugą turi, ištekės tuo jau, kai į mane kas pažiūri. Noriu ir jo. O jei kas pašokti kviečia, tuoj atsiprašau, apkabina ir paliečia. Noriu ir jo. Apie gražų bernužėlį vakar sapnavau, bet iš ryto atsikėlus. Ak, dievulį, jei žinočiau, kad aš taip bijau, aš taip bijau. Noro ir... Ne. Tai norėčiau. Te norėčiau ir jaučiau. Tai mylėčiau, nesvajočiau. Už... Už visas. Daugiau. Taip mylėčiau, nesvajočiau už visas daugiau. Tai čia vokiškai buvo. Maždaug, ką mes ir baigiam tuo. Aš nežinau, Vytautas yra. Ar man pakviesti juos kur nor, ar jau siūsti namo į lovą? Prašau? A tu rankas įskėtės kviest, ar kad ne? Sako kviest. O tai reiškia, Maciūnas moka. Nu tai kviečia tikrai yra gerai randa. Aš iš tikrųjų nežinau, jeigu kas yra, ten yra, bet jeigu ne, tai vis tiek pasidėkim, pašnekėkim. Kadangi tik devynios, tai kažkaip negražu dar skirtintis. Gerai, tai už tą programą labai ačiū. O tarp kitko, čia buvo Ingrid Merkel, Antano žmona. Vienu metu profesorė, o dabar reiškia tokia, nu jau aktorė iš tikrųjų. Ir atlieka, kadangi truputį reiškia vokiško kraujo, tai tas aktulybė yra gražiai išėjo tikrai. Can you repeat that, please? O kaip pasakyti? I love you too. How does that work? Sehr gut. Danke. Danke schön. Nu gerai, tai skirstumės ir reiškia dar, kam nori pasišnekėkit ar čia, ar vienu žodį prie stalų. Jeigu ką rasit gerai, jeigu ne, tai šį kartą mes taip jau ramiau praleidžiam. Gerai, kad gerai įsimiegotumėt, nes jums šitas dalykas eina į galą. Taip jau daugiau. Gerai, ačiū.